Taigi suradau gražias eilės Irenos Navikienės ir pavadinčiau antrą eilutę pirmo posmo, kada menu gimtus namus. Taip, verta ir prasminga matyti savo tėviškę gimtus namus. Muzikas Stasys Liupkevičius, eilės Irenos Navikienės. Pamantam, lai padeda, dabar yra 10 valandų ir jau 11 valandų ir jau 50 minučių. Tai kad laikas bėga. Pas mus likti dabar jau aprimo, šiek tiek vėjukas yra, bet silpnai sniguriuoja. Širdis šiltais jausmais prabyla, kada menu gimtus namus. Brendu gyvenimą kaip knygų, ten mano žemė, ten dangus. Brendu gyvenimą kaip knygų, ten mano žemė, ten dangus. O tėviškėlė mano miela, o eglių skraistė ir beržų, jau daug kas aitutė beliko, lyg šlamesis plačių spaknų. Jau daug kas aidu tik velykų, lyg šlamesys plačių sparnų. Viskas mainos ir saulė rodos nebeta, jau rodos kitaip žydi sodai, visai kitokia planeta. Jau rodos kitaip žydi sodai, visai kitokia planeta. Kaip aukštant sapnuose einu per rasą, kaip išvistu ir kupos krantą, kaip noris grįžti jaunystę, bet į tolin be gailesčio ją brenda. Kaip aukštant sapnuose einu per rasą, kaip išvistu per kupos krantą, ten norisi grįžti į jaunystę, bet į toli be gailesčio ją brenda. Tėviškėlė mano miela, o eglių skraistė po beržų, jau daug kas aidu tik beliko, lyg šlamesys plačių sparnų. Tėviškėlė mano miela, o eglių skraistė ir beržų,
vienas aidu tiek velykų, lyg šlamesys pračių sparnų. Jausmais prabyla, kada menugintus namus, brendu gyvenimu, kaip knygų, ten mano žemė, ten dagų. Brendu gyvenimu, kaip knygų, ten mano žemė ten dangus, kada menų gimtus namus.